Močiutė kapoja agurkus. Su kirviu, ne? Slava Ukraine. Herojams slava. Labas, no. Labas. Ką šiandien gaminsime? Gaminsime ukrainietišką sriubą. Akroška vadinasi. Kiaušiniai verda. Čia ruošime bulves. Tiek daug nereikia, aišku, bet tiesiog pasiruošime kitiems patiekalams. Močiutė kapoja agurkus. Su kirviu, ne? Ne, bet jūs kaime tai irgi kapodavot? Su kuo? Kai peilių nebūdavo, tai viskas su kirviu buvo Neatsimenu daroma. tokių laikų, kad peilių nebūtų. Šitą norėtume paskatinti visus paaukoti Ukrainai ar pinigų, ar rūbų, ar ko jiems tuo metu reikia. Mes su močiute irgi esam prisidėję finansiškai. Ir labai skatiname visus tą daryti. Nes jie kovojo už visą Europą, už visą pasaulį šiuo metu. Ar ne taip? Taip. Supjaustysim svogūnų laiškus. Krapai supjaustomi. Subersim vieną indą. Močiutės ridikėliai tiesiai iš Ispanijos. Prisivežė močiutė ridikėlių pravažiuodama iš Ispanijos, ne? Aha. Dabar ridikus subersiu, gal reikia parit biškį ant viršaus, paskui pavirensim, kaip padarysim. Tai dešrą visą. Doktoriška dešra vadinama. Visas. Nes tau reikia mėsos. Taip. Daktariška dešra. O tu čia juokiesi. Nu tai kad pavadinimas. Tai labai sveika reiškia, Romai. Ne? Taip. Nu, ja. Čia bus nesriuba, Romai, bet žinai, bus labai tiršta. Reikia didesnį indą musiek. Tai gerai, žinau. Žinai, su kuo dar kartais ukrainiečiai valgo šitą sriubą? Nepatikėsi. Ne. Su gira, vadinamoji kvasu. Kiaušinį supjaustome. Bulvės turi būti nekarštos. Taip, Romai, čia bus į tą netilpę mūsų indą. Dabar subersime viską čia. Į didesnį. Truputėlį druskos privaryk. Įdėti reikia. Ką čia tu dabar įsigalvoji kažkokius žodžius naujus. Tu mėgsti sakyti druskos. Užteksime, tai čia nesąmonės. Na ir čia turim kefyro. Žiūrėsim, kiek čia jo reikės įpilti. Na, pamaišyk. Visą reikia supilti čia pusę. Gal dar reikės dar daugiau, ar ne? Ne. Pažiūrėk, kokia gaunasi. Sriuba trišta. O gal reikia dar pilti? Nu tai pamaišyk ir tai jau čia nuspręsi. Man atrodo, kad dar reikia, Romai, čiučiut. Nu tai gerai. Jeigu reikia. Jo, Romai, bus skystesnė gelbė nebus. Bet manau tikrai nedaug. Nedaug, ne, Romai. Bet aišku, tą konsistenciją galite patys pasirinkti. Pilsime dar. Žinai, Romai, kas skanu. Tai aš žinau, bet tai kodėl tu dabar paragvai, ką pasakysi, kai ragausi? Aš nors druskas. Supratau. Aha. Nereikia daugiau tos druskos, tikrai nereikia, Romai. Neprivarytum daugiau. Ne, nes bus sūru labai.
paruošimui. Kad matytųsi, kad viduje yra ridikėliai. Gražiai. Ne veltui tą kepsnių mokyklą baigėjimo. Taip, ne veltui. Gerai, paragaukime, mo. Tai Romai, baig čia iš įsabūdavo. Romutė, nega. Roma. Gerai. Užteks va čia tau Na, palikti. prašom. Ragauk. Tai va, pasimk šaukštas yra. Skanu. Kaip skanu tikrai. Am. Oi, kokia skani sriubytė. Mes jau kai tiek prisivalgę tų šaltibarščių, tai tokia sriuba šiek tiek nauja, kažkiek Visiškai panaši. nauja, taip. Ne, kodėl? Nu panašu, Taip, kai taip. šaltibarščius. Jo. Tai čia taip be brokėlių. Galėsim daryti vasarą, kai turėsim ridikėlių. Gerai. Paprastas receptas. Ukrainiečiai tikrai moka gaminti maistą. Bet žinoma, šiuo metu jiems reikia pagalbos. Ir norėtume visus paskatinti prisidėti jiems prisidėti tokiais būdais, kuriais galite. Finansiškai arba galbūt paaukoti kažkokį daiktą, kokio tuo metu ukrainiečiams reikia. Tai ačiū, kad žiūrit mūsų video ir susitiksime kitą kartą. O rusų kariniui laivui norėčiau pasakyti, eik tu nahui. Žinai, rusų kariniai laivai, ne? Nesąmonė. Bet ten rumutis to mineralinio arba su to kvasu tikrai ten bus neskanu nesąmonė kažkokia. Tai su kvasu, matai, man irgi kažkaip nelabai. Jau pietums sriubos nereikės, Romai. Labai O darytum kažką kitaip? Pavyzdžiui, nežinau, pridėtum daugiau doktoriškos dešros ar panašiai. Tai Romų trukdė, bet vis tiek Romų trukdė dešra čia netiks. Ne. Vis tiek jau kitoks bus skonis tas kvapas, o čia tai visai kas kita. Ar, nu, žinai, Romai, kitą kartą, jeigu didėjus tos palendisos karšto rūkimo, tai jie gali būti. Gerai. Aš žinau, kaip galima padaryti geriau. Nu, Bulves paskrudinti jo, būtiniausia. riebaluose, patartina, arba tiesiog ant keptuvės. Ir tas bulves pakepėte, ne? Truputį, kad būtų geltonas, sakai. Žinai, Romai, ir valgyti, ir paskui bulves atskirai, baršius atskirai. Jo. Na, čia koks įdomus kampas, žiūrėk, man. Gana, Romai, valgom. Lik. Jau. Gana. Dėl to savo kosminį laivą. Бы не був, не забуду дім. Хочеш